Derybų treniruotė. Laida Derybų treniruotė pristato derybinių kompetencijų centras inwin.lt. Padedame organizacijoms pasiekti pergalingų susitarimų. Sveiki žinių radijo klausytojai, prie mikrofono derybų praktikas ir treneris Gražvydas Jukna, o jūs klausotės žinių radijo laidos Derybų treniruotė. Šiandien kalbėsim tema susitarimai įmonės viduje ir į studiją pasikviečiau Giedrę Luares. Labas, Giedrė. Labas, Gražvydai. Tai prieš pristatydamas dar noriu pasakyti, kad Giedrė yra inovacijų ir plėtros vadovė, įmonė Change Makers On. Ir tas pavadinimas jau toks įdomus. Ne? Tai gal galėtum, Giedrė, praplėsti, vat, koks yra ryšys tavo su Change Makers On, ką jie veikia ir vat, koks yra ryšys su tema pačia. Taip pat įmonės pavadinimas iš esmės jau šiek tiek iškoduoja, ar ne, sieki gal įmonės, kad pokyčiai visą laiką vyktų. Ir tai yra organizacija, kuri iš tikrųjų remia socialinius verslininkus, tiek pradedančiuosius, tiek patyrusius. Tai mes kuriam tokią erdvę ir kuriame santykius arba nerandu lietuviško atitikmens tokią matchmakerį arba kaip čia tinkamų sąjungų suradėjai verslo pasaulyje, kad verslas vystytųsi, inovuotų ir nu, darytų gražus pokyčius. Pasaulyje. Tai va, tai taip jeigu labai trumpai, nes tų veiklų atrodo yra labai daug, tai mes ir Lietuvoje, ir Europoje turim daug partnerių įvairiose šalyse ir labai įdomus. Ir tie susitarimai, jie nu, kažkaip labai aktualūs yra, tai tie, kai mes bandome suvesti patyrusį ir pradedantį verslinką arba startuolį ir ne su verslu kitu, ieškoti jiems galimybių, tai reikia sutarti tiek su viena pusė, tiek su kita. Ir tada, kai mes ieškom partnerių Europoje, kurie mum padėtų tą tinklą plėsti, tai irgi reikia susitarti, kaip mes veiksim, ką darysim, kaip kokiais atvejais. Tai šiandien dienoje tai šita tema yra aktyvi. Tai kaip ir pačios mano dar yra didelė patirtis vadovavimo didelėm komandom. Tai iš esmės rezultatas visada priklauso nuo to, kaip gebi susitarti. Gerai, tai na, va, čia ir mes tada pradėsim tą pokalbį, nes manau, kad pačios patirtis duos vertingų išvalgų klausytojams apie tai, na, kaipgi iš tikrųjų susitarti įmonės viduj, nes girdžiu, kad pokytis yra, nuskambėjo toks žodis pokytis. Na, pokytis be jokios abejonės versle pokyčiai vyksta greitai ir žinoti, ką daryti per pokytį, kaip tu pokytį išgyventi, tai reiškia, vyksta daugybė susitarimų. Bet man labai smalsu pačios paklausti šiek tiek vat, pradžiai. O kas šiuo metu vyksta organizacijos? Vat ką tu jauti, ką tu matai, ką tu liudyji, kas organizacijų viduje šiuo metu vyksta? Nes kas vyksta išorėje, mes girdim daug propagandos ir visą kitą, ne? Bet kas yra viduje? Gerai, tai jeigu taip žiūrėti iš vidinio resurso, tai yra toks troškulys pokyčiui, vėlgi šitą žodį panaudosiu tikriausia daug kartų, pokyčiui lūkestis į darbuotoją, kad jis keistusi, kad jis būtų labai lankstus va, dabartinėmis situacijomis. Tai toks ir organizacijos, jeigu kalbam apie sutarimus darbuotojams ir santykius su darbuotojais, jis ir ieško būdų, o kaip padaryti viduje kažkokį tai poslinkį, kur pasiduoti, kaip prisitaikyti prie labai labai spartaus, sparčios besikeičiančios aplinkos. Nu, tiek mes kalbam apie karą, apie įvairius apribojimus, pokyčius, klimato pokyčius netgi ar ne, ir tai, kad pats žmogus viduje organizacijos nėra linkęs taip greitai keisti savo įpročio, savo elgsenos. Tai organizacijos gyvena tokių ieškojimų, kaip tapti atspariu su visa savo komanda tiem pokyčiam, kurie vyksta. Na, atsparumas, ane? Na, aš, kai dirbu su įmonėmis, aš irgi aplankau ne vieną ofisą ir aš taip stebiu ir galvoju, tas virsmas yra didžiulis įvykis. Nes mano galva, anksčiau įmonės taip darbuotojų nelepina. Kai aš matau ofisus, kai aš matau, na, tokias išpuoselėtas erdvės ir viskas dėl ko, nu ne dėl to pasipuikavimo, bet viskas dėl to darbuotojo, kad tik tai jisai jaustųsi gerai. Ir taip šiek tiek žiūri atgal ir galvoju, o kad mano laikais tai viskas būtų buvę, ne? Tai aš manau, kad tas fokusas, ta kryptis į darbuotoją pusę, tai vis tiek yra matoma, ne? Bet ar darbuotojai supranta visą tai, kad tai yra dėl jų, kad jie tai naudotųsi ir tai yra, na, toks kaip ir privalumas, ko galbūt kitoj įmonė to nėra.
kaip pačiai atrodo? Labai geras kampas, labai man labai patinka šitą temą kalbėti. Aš tai vadinu, gal taip vadinkim, sveikas buvimas arba veikimas, tai yra, nu, aš vadinsiu taip, labai jau dažnai šiandien naudojama žodį tvari lyderystė arba atsinaujinanti lyderystė, ir šitą galbūt praplėsiu, apie ką tai yra. Taip, organizacijos rūpinasi labai darbuotojų gerovę, ir klausimas tik tai, ar rūpinasi taip, kaip suprantu, ar taip, koks yra poreikis iš tikrųjų, ar ne, pačio darbuotojo. Tai jeigu buvo metas, kada mes mokėjom atlygį ir atlygis buvo mano gale, kaip organizacijos atstovo, ar ne, pareikalauti iš tavęs sutarimo laikymosi, tai šiandien dienai, nu, reikia atsinaujinančios lyderystės arba tos tvarios, kada, nu, aš ne tik imu arba naudoju resursą žmogaus, bet ir jį, nu, ir investuoju jo atsinaujinimą. Tai reiškia, kuriu jam aplinką, kurioje jisai, na, visgi kažkaip tai gali pasipildyti, gali atsigauti, gali turėti tą resursinę būseną ir savo kokybę kažkaip tai, nu, išpakuoti toje organizacijoje. Tik čia, vat, kažkaip mes, nu, aš kaip ir sakiau, kad yra desperacija šiek tiek tokia jaučiama, kad ieškoti sprendimų, kaip, vat, tą atsparumą vystyti, tai mes pamirštam tiesiog ir kartais ribas. Tai, nu, būtent apie ką čia. Tai, ir ribas, kad tai, nu, nėra, kad aš dabar kaip paklosiu visas pagalves tau, kad tu jaustumėsi gerai ir komfortabiliai, nes, nu, komfortą yra tai, kada mes sukuriam kažkokį tai labai įdomų dalyką, na, kūrybiškumui gal taip, bet yra įvairių, aišku, sąlygų. Tai riba tai yra tai, kad, nu, žiūrėk, yra susitarimas, ne? Aš kuriu aplinką ir ne tik imu, bet ir duodu, tai aš lygiai to pačio tikiuosi ir iš tavęs. Koks tavo davimas yra, kokia tavo forma, koks mūsų sutarimas tarp tavęs ir manęs gali būti, jeigu tau yra čia gera pas mus. Ir aš, na, vat, tokie terminai yra laisvė, atsakomybė. Ne? Kaip pačiai atrodo dabartiniam laikotarpį, kalbant per įmonės vidų, ne, ko yra daugiau, arba tas tai yra subalansuota, vat, laisvės ar atsakomybės, nes tos laisvės, manau, yra tikrai jos padaugėja, ar padaugėjo atsakomybės? Aš sakyčiau, kad įmonės labai stipriai šiandien deklaruoja atsakingą laisvę. Ką tai reiškia? Tai reiškia, čia kad... Čia nėra toks tapetas, kur gražu žiūrėt, bet realiai, ką tai reiškia? Nu, vis tiek galutiniam rezultate yra noras turėti rezultatą. Tai yra dabar labai toks populiarus, tikrai kiek vat lankom įmonių ir bendravim, ar vedam kažkokius mokymus, ar konsultuojam. Tai yra... Yra vertybės, yra tikslai, yra rezultatai. Ir dabar sakoma yra taip, žiūrėk, man visiškai nesvarbu, ar tu tą rezultatą padarysi vidurnaktį, ar penktą ryto, ar šeštą ryto, bet yra toks terminas, jis turi būti padarytas ir va toks. Tai reiškia, kad aš tiesiog žaidimo aikštelė duodu tau laisvę, bet žaidimo aikštelė egzistuoja. Ir tik tai galbūt vat, šiandien dienai vis garsiau išeinančios eteryje gyvos organizacijos, kuriuose yra vat, tas savireguliacinis ir savivaldos mechanizmas, jame tik yra leidžiama tokia visiška laisvė ir tolerancija, kada žmonės susirenka vystyti produktą arba paslaugą, ir jeigu nepavyksta, jie sako, gerai, vadinasi, tai neaktualu ir to nereikia. Ir jie toleruoja, tai, ne, tai yra laisvė. Reiškia, nu, žmogus jisai įsitraukia, bet to įsitraukimo kažkaip testinumo nebeliko, niekas nebenorėjo ten veikti ir tada atsitraukia ir nuėjo kitais keliais. Tai vat gyvos organizacijos tą toleruoja, bet dauguma tai tikrai ne. Tai tokia... O gerai, o gyvos organizacijos, o sėkmingos jos yra, žiūrint per rezultatų taip, prizmę? Taip, iš tikrųjų... Lietuvoje kol kas aš tikrai žinau tik vieną ryškę labai organizaciją, ir aš kiek žinau, jų pelnai tikrai labai stipriai auga, ir gal netgi praėjusiais metais 40% augo, ir jie būtent labai labai daug, jau ne vienerius metus dirba šitos gyvos organizacijos principu, kada patys darbuotojai prisima atsakomybę, turi akcijų, ne, ir jie, nu, pilnai dalyvauja organizacijos valdyme, ir vat už tai, ką jie prisėmė atsakomybę už tą veiklą, jie, nu, tiesiog patys tarpusavėje bendrauja proaktyviai ir vysto šitos dalykus. Ir žmogus vis tiek turėdamas laisvę ir pasitikėjimą, jis yra linkęs labiau veikti ir padaryti ekstra žingsnį, negu kad, nu, tiesiog dėl to, kad jis įgauna atlyginimą. Ir, na, jeigu tai paimti tokią gyvą organizaciją kaip modelį, ne, tai aš jau, taip, jau svajoju, man mindysi vaizdinėje, ne? Tai vieta susitarimams yra.
Tai kaip aš jai atrodo tokio organizacijoje, ar lengva susitarti, ta turbūt susitarti gal lengva, bet kaip vykdyti susitarimus, kada yra tokia laisva, gyva organizacija, kada kolegos susirenka tik tai tam tikram momentui, kažkokiam projektui, ne, o visa kita yra, na va taip, va, atsakomybės pagrindas. Aš šiaip galiu visgi drąsiai pasakyčiau, kad atvirkščiai. Susitarimas yra labai sunkus, aha, o vykdymas yra lengvas. Todėl, kad čia yra svarbiausias momentas, kad mes sėdėsime ir tarsimės iki tol, kol visi atrasime savo kodėl. Mes susitarėm, kad bus tikrai labai atviras ir ganėtinai radikalus grįžtamasis ryšys, ko tikrai labai trūksta, nors labai daug apie tai kalbam, bet trūksta organizacijose. Ir va tada jie praleidžia labai daug laiko šitiem susitarimam, jie labai daug laiko praleidžia refleksijom, ir kai susitarė, nebelieka jokių, o kodėl aš, o kodėl taip, tada eina ir daro. Mhm. Klausytams primenu, kad klausotės radio laidos Derybų treniruotė. Šiandien su manim studijoje yra Giedrė Lorės, inovacijų ir plėtros vadovė įmonėje Changemakers On, ir mes kalbam apie susitarimų kultūrą įmonės viduje, arba kaip susitarti ir kaip tuos susitarimus vykdyti. Aha, įdomus kampas, vat paminėjai tą tokį atvirumą. Mhm. Ir ką aš pastebiu įmonėse, ne, kad aš matau, kaip tas virsmas į atvirumą vyksta, bet sakyčiau, jis labai lėtas. Ir tame yra labai tokių, na, tokių stabdžių, ne, kai liktai noriu, suprantu, kad noriu būti atviras, bet viduje sako, ne, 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 čia dar nelaikas, čia dar per daug rizikos, čia kaip tau atrodo? Kiek įmonių potencialiai Lietuvoje gali būti va, tos naujos tokios kultūros, kuri yra apie atvirumą ir mes čia, nu, va, praleiskim daugiau laiko susitarimui, nes tai bus tvariau, negu taip turi būti, eikite ir darykite. Šitam pokalbį jaučiuosi, žinai, toks labai pozityvas, o aš tokia reali, bet irgi tas yra labai gerai. Tai, nu, šita tema man yra tiek mėla širdžiai, aš apie galėčiau kalbėti ir labai mėlai kalbu su kitais apie tai, nes aš sakyčiau, kad yra labai aktyvus noras tam atvirumui, nes jau yra suvokimas, kad mandagumo kultūra iš esmės labai lėtina procesus. Lėtina progresą, lėtina pokytį, lėtina bet kokį vystymąsi, nes tada, kol mes nu, kažkaip žaidžiam tos mandagumo žaidimus, tai yra vienaip. Ir noras tikrai yra aktyvus, bet tam, kad tai įvyktų, tai yra nu, reikalingas žmogiškas paprastas resursas, tai ne rolės, resursas, bet žmogaus resursas. Ar aš tikiu, kaip aš jaučiuosi konflikte, ar aš jį galiu pereiti, ar aš jo pasitikiu, žinai, kokie mano įsitikinimai, kokią aš patirtį turėjau toj organizacijoj, kaip organizacija reaguoja į mano kitokią nuomonę, kitokį matymą, nežinau, kažkokius kitokius įsitikinimus ir taip toliau. Tai čia yra toksai, aš gal sakyčiau, vienas esminis momentas, nuo kurio priklauso sėkmė arba nesėkmė, kada žmonės investuoja šitas rytį, nu, į grįžtamą ryšio teikimą arba atvirumą, kad kai mes mokome žmonės, mes mokome jų rolės, ne žmonės. Tai va čia ir yra esminis skirtumas, kada pasiseka arba ne. Jeigu aš einu kaip į žmogų, kaip į santykį tave, nes už rolės yra žmogus, kuris turi savo ten baimio, patirčių ir taip toliau, tai tada yra daug sėkmingiau. Mes prieinam prie šito momento į tokį pabandymą, ryštą. Gerai, o tai pabandom. Pabandom kažkaip tai neišeiti iš kabineto tol, kol mes tikrai atvirai nepasikalbėjom. Ne? Randam galbūt kažkokį žmogų, kuris yra drąsesnis inicijuoti šitas dalykus, kad po truputį kurti šitą kultūrą. Bet jeigu dirbu ir bandau išmokinti tik tai technikas ir niekaip nedirbu su žmogaus vidinio pasauliu, nu, yra gerokai ilgesnis kelias, dėl to mes taip labai labai lėtai einam. Aš suprantu ir dabar aš išgirdau tavęs tokį na, mintį, kad vis tik tai tam šiuolaikiniai tokioj naujoj gyvoj organizacijoje vis tik tai resursas yra žmogus, taip, ne rolė, o taip, žmogus, ane, ir taip, tai atsistoja kaip į prioritetą, kad paskui rolė išplauks jau vėliau. Ane, ir tame gali būti labai daug eksperimentų, kai ateina resursas žmogus, jis turi kažkokia tai stiprybė, jis ją panaudoja, žiūrėk, dar kažkas tai atsiranda tokio, sinergija ir tada dar į kažkurią tai pusę ir tai yra labai gražu. Bet ar tame nėra rizikos nuklysti visai ne ten, kur norėjai nueiti, nes nori nueiti tiesiai, ane, bet atsiranda labai daug eksperimentų, kurie veda
nu, visai netiesiai. Ir kaip tada tą verslą suvaldyti per tuos eksperimentus, kurie vyksta, kurie yra labai gražus, nes žmonės yra laimingi, jie yra išnaudojami, bet kryptis tai yra ten. Išnaudojami, sako, panaudojamas resursas, gal aš taip pataisyčiau. Visai gali būti gražu, aišku, kad visai, bet vėlgi, žinai, atsispirinti tai, kad jeigu aš bijosiu to nuklydimo, aš niekada dar nepadarysiu. Arba nebandysiu paeksperimentuoti ar padaryti ar patrinė. Tai mano patirtį, mes ir pačios esam kūrusias ne vieną verslą, tokį socialinį verslą, ir galiu pasakyti, po visų tokių atvirų nuklydimų, mes visada grįždavom į pradinį tašką, bet grįždavom, kaip aš sakysiu, vidumi švarios ir einam darom, viskas. Mhm. Baigėsi visi kažkokie tai, nu, tokie žaidimai arba kažkokie, nu, čia savęs kažkoks pademonstravimas ir savo poreikių, savo norų ir tada kažkaip, nu, liktai ir ramu dabar ir mes galime ir dirbti, ir daryti. Bet to, kad kažkaip tai pusė dirbu, pusė erzinusi. Mm-hmm. Tai reiškia, arba nesutinku, arba priešinusi. Aiškumas atsiranda, ne, kad šitas dalykas veikia, jį imam, šitas dalykas neveikia, pabandėm, sudeginam kažkiek pinigų, laiko ir energijos, bet nu, jisai neveikia, visi dabar žinom, galim susitarti, kad darysim dabar. Bet čia ir yra tokia pradinė investicija, kurios mes dažniausiai labai bijom arba organizacijos bijo. Jeigu aš pradžioj investuoju kaip į žmogų, kaip į resursą, į tyrinėjimą kažkokį, tai nu, visi tie žmonės turės jau patyrimą, kad nu, yra kur kas paprastesnis kelias ir kad yra vietos ir tavo pasauliu, ir mano pasauliu. Mm-hmm. Tai, ir mes tiesiog kažkaip tai galim nurasti, kur čia nueiti kartu ir kaip nueiti kartu. Mm-hmm. Gerai. Dar vienas kampas susitarimų kultūroje, kaip tokio ir tai, ką aš matau dabar, ką stebiu, kas vyksta organizacijose. Ne? Ne kiekvienoje, bet yra tikrai labai nemažai tokių organizacijų, kurios pritraukia tarptautinius žmonės. Ir atsiranda vietoje, na, anksčiau buvo lietuviai, viskas paprasta. Dabar žiūrėk ofise ir ten turkas, ir ten dar kažkoks, ir dar kažkoks. Aš suranda labai daug žmonių, kurie yra visiškai kitos kultūros. Ir kaip tada susitarimais? Kaip tada, nu, čia prisideda dar turbūt sudėtingesni dalykai, nes jie kitos kultūros, ten kažkaip kitaip viskas vyksta, o mums vis tiek reikia susitarti ir surasti tą bendrą vardiklį. Tai kokius čia dalykus tu pastebi tos organizacijose, kurios įsiveda į save, į savo kultūrą, tas kitas tautas? Mm-hmm. Labai, man tiesiog gal pastaruosius pusantrų metų ir teko labiau gal dirbti išvažiuojamuose projektuose kitose šalyse, kuriuose susitinka labai skirtingų, visiškai iš skirtingų šalių žmonės ir veikia kartu. Ir gal netiek turiu labai daug patirties čia Lietuvoje, kada vienas arba kitas tužia, nors mes turim ir savo organizacijoje. Gerokai sunkesnis yra momentas, nes mūsų galbūt šalyje, kalbant apie Lietuvą, tai nėra kažkoks tai senas dalykas, ar ne? Ir tai priklauso nuo aplinkos organizacijos. Jeigu tai yra toje organizacijoje dirba žmonės, kurie daug keliauja, daug kažkaip tai veikia, turi interakcijų labai su užsieniu arba draugu, tai yra, nu, gerokai paprasčiau, daug yra tolerantiškiau, atviriau ir kažkaip priimama ne kaip tautybė, o kaip tiesiog tas pats žmogiškas resursas žmogus. Na, jeigu aišku, organizacija yra kažkiek, galbūt labai visada dirba tik lietuviškoje kultūroje ir bendruomenėje, ir žmonės yra kitokių pažiūrų, yra sudėtingiau. Yra labai stiprios nuostatos, kažkokie įsitikinimai, bet čia labai pagalba ateina, vat, jeigu įmonė turi tą norą įvairoviai. Organizacijos įvairovės kultūrą arba politiką ir apie taip, nu, aktyviai kalba ir edukuoja žmonės. Tai aš galiu pasakyti tik tiek, kad nesvarbu, ar būsi užsienyje, už kažkai tarptautinėje komandoje, ar būsi Lietuvoje, nu, visada reikia prisiminti, kad, nu, yra toks irgi angliškas terminas design by culture, tai reiškia, kad nu, visgi aš turiu pažinti ir man rūpėti šitą kultūrą, kad aš suprasčiau šitą žmogaus motyvą. Ir galbūt principus, dėl ko jis įvykė vienai arba kitaip. Nes man pačiai teko gyventi 3 mėnesius Kanadoje, turėjau nustabę mentorį ir mokiausi lygiai taip pat pagal savo organizacijos programą.
Ir nu, aš aiškiai pamačiau, kad ten yra labai stipri mandagumo kultūra. Mhm. Mandagumo, taktiškumo. Ir jeigu aš esu direktyvi, iš karto aš nutraukiu santykį. Tas santykis nebėra glūdus. Ir toks, nu, yra kažkoks atsitraukimas, nes žmonės tikrai labai vengia patirti konfliktus tenai. Mhm. Gerai. Ir dabar paprašysiu Giedrė tavęs tokį, na, nežinau, pabūti orakulą. Ne? Nes tokia tema yra įdomi, ne? Nes nu, buvo laikas, kada žmonės ėjo į namus dirbti. Dabar yra toks laikotarpis, kur va, dabar tik virsmas vyksta. Kaip dabar čia bus toliau, nieks negali pasakyti, bet turbūt taip, kaip yra geriau. Mm. Iš kitos pusės pasaulinių lygmenį girdim daug pasaulinių įmonių, kurios sako, o dabar bus taip, grįžtat visi į ofisą. Gana. Gana apsimedinėti, kad dirbat. Ne? Kaip tu manai, kaip bus Lietuvoje? Bet taip trumpai. Vis tiek bus hybridas. Aš manau, kad bus mišrūnas. Žmonės gavę laisvę, niekada nebenorės jos atsisakyti. Bus protestas. Bet aš manau, kad vis tiek bus mišriai. Mes lygiai taip pat norim. Turim būti lankstus. Žmogaus poreikį. Ačiū, Giedrė, už labai įdomų pokalbį. Ir šiandien kalbėjom apie susitarimus įmonės viduj. Ir iš to pokalbio aš suprantu, kad vis tik tai, na, virsmas yra į atvirumą. Taip. Į tą tokį norą tartis atvirai ir daugiau laiko praleisti tam, kad susitartumėm, nes tada pats vykdymas susitarimų jau bus lengvesnis. Taip, tikrai. Ne, kas atvirkščiai būdavo, na, žiūrint šiek tiek atgal. Tai ačiū Giedrė Luarės, inovacijų plėtros vadovė įmonė Changemakers On, o laidą vedžiau aš, Gražvydas Jukna, ir linkiu klausytojams sėkmingų susitarimų ir geros dienos. Visa geriausia. Visa geriausia. Derybų treniruotė. Laidą Derybų treniruotė pristato Derybinių kompetencijų centras inwin.lt. Padedame organizacijoms pasiekti pergalingų susitarimų.